proto pemza. Dangiškas greitis važiuoju pas tave. Aš niekada ir nežinau žodžių, pavyzdžiui, iki galo. Ir buvo daug lengviau gyventi. Jos dabar skamba, galvoju. Now you know. One of us. Man verta googlyt, kas ten per daina? Ne, tikrai ne. Ai, o jo jau nebeįtrauksim tą laikštą. Kančia. Žinot, ką pagalvojau vieną dieną? Kaip gaila, kad negali išgirsti Aivaro bicepsų. Labai užkeliat ekspektaciją. Mėgstame suhypinti visą reikalą. No, fake it till you make it. Labas, mėlyi mūsų klausytojai. Jūsų ausyse kužda proto pemza, tolimųjų minties reisų vairuotojai. Su jumis sveikinasi Tinderio kardinolas, saldžialiežuvis Tomas. Čia mano kryžus, kurį aš turiu nešti. Balso ir gitaros stygų virtuozas Povilas. Labas vakaras. Vyras, kurio proto tanki pranoksta nebent jo paties bicepsai Aivaras. Howdy ho! Ir aš, Vilius, jūs raudonasis perspėjimo notifikationas ant telefono nustatymų ikonos. Jo, aš tai visiškai natūraliai, lyg iš niekur nieko paklausiu jūsų kolegos, o kaip jums atrodo, kas yra pats įtakingiausias Lietuvoje gimęs žmogus? Ramūnas Rudokas. Aš tai metau šitarp dviejų. Bet šiaip tai nesimetau. Iš pradžių galvau, kad Hanibalas Lekteris. Aš tą patį turėjau mintį. Bet, man atrodo, jį pranoksta Markas Ramius, atominio povandeninio laivo kapitonas, kuris pabėgo pas, ar bandė pabėgti pas amerikonus šaltojo karo metu, reiškia, jisgi turėjo savo laive atominės balistinės raketas ir įvaidino Šonas Koneris, tai... O jo, čiagi tas filmas yra... Taip, Raudonojo spalio medžioklė. Raudonojo spalio medžioklė, taip. Filmas, kurio nemačiau bėgti. Aš visgi už Lekterį esu. Lekteris redefinino visą požiūrį į serijinius žudikus. Padarė juos herojais. Aš lieku prie Rudoko. Nu, vat, man įdomu, ar jūs taip pat galvosit pasibaigus epizodai, nes vat, šiandien aš siūlau pasinerti tokių nepelnytai pamirštų žmonių, primirštų gal žmonių gyvenimus. Ir norėčiau, kad mes susipažintume su Lietuvos vaikais, kurie svarbus ne tik todėl, kad čia gimė, bet ir dėl milžiniškos įtakos, kuri į gerą ar į blogą tačiau pakeitė pasaulį. Tai gal prieš pradedant kalbėti apie pačius žmonės, pastebėsiu, kad šiame epizode minimos personos pasirinktos daugmaž atsitiktinai iš tikrųjų. Jų gyvenimai ir pasiekimai pasirodė neįtikėtinai milžiniški palyginti su tuo, kiek retai jie minimi kalbant apie mūsų šalį. Visi šie influenceriai gimė ir augo Lietuvoje, tačiau pasaulį jau sudrebino iš galimybėmis turtingesnių užjūrio žemę. Podcast'e naudotus šaltinius rasite greta epizodo viename iš mūsų naudojamų kanalų, todėl knygų nevardinsiu, tik tai pastebėsiu, kad daugiausiai informacijos ieškojau aptariamų asmenybių memuaruose arba jų gyvenimus ir jų detales aprašiusiuose veikaluose. Judam pirmyn! Branduolinis laiškanešys. Pirmasis tarptautinis proto pemzos influenceris gimė 1893 metais Raseiniuose. Oficialioje jo biografijoje anglų kalba rašoma, kad Lietuvoje gimęs berniukas buvo pavadintas Šumerio Sakso vardu. Angliškai užrašyta Summer Sex, todėl dovanokit, jei tariu neteisingai kažką šito vietą. Atsiprašau, Summer Sex? Summer Sex. Summer Sex? Summer Sex. Just to be clear, summer sex. Taip. Kiek dainų remiasi šituo žmogum? Lietuvoje Saksas praleido pirmus 12 savo gyvenimo metų, todėl kaip ir Kožnas Raseiniškis spėčių buvo girdėjęs apie stebuklingąją Šiluvą, vasaros karštį nekartą buvo malšinęs vėsiu Dubysos vandeniu ir tikriausiai buvo nuvykęs apsiprekinti į Kauną. Informacijos apie Šumerio vaikystę beveik nėra. Tačiau itin ilgai mūsų žemelėje jis vis tiek neužsibuvo. Maždaug tuo metu, kai vyko didysis Vilniaus Seimas, 11 ar 12 metų Saksas paliko mūsų kraštus ir persikėlė New York'an, pas anksčiau ten išvykusis savo brolį Juozapą. Būdamas 19, Šumeris perėmė antrąjį mamos vardą ir tapo angliakalbiams lengviau tariamu Aleksandru. Na, toks visai šuolis, sakyčiau, nuo Summer iki Aleksandrio. Alex Sax.
Neribotų galimybių žemė imliam vaikui iš Raseinių buvo dosni. Ir pavyzdingas mokinys Brandą pasitiko su Kolumbijos ir Harvardo universitetų diplomais. Amžininkai byloja, kad be filosofijos ir biologijos Aleksandras buvo itin imlus ekonomikai ir statistikai. Antrojo pasaulinio karo išvakarėse Saksas jau buvo spėjęs pabuvoti JAV aukščiausiojo teismo teisėjo padėjėju, didžiosios depresijos padarinius tvarkiusios komisijos vyriausiojų ekonomistu ir kadaise stabilumo švyturių laikyto banko Lehman Brothers viceprezidentu. Jei šie pasiekimų neįtikino jo kompetenciją, tai pridėsiu, kad 38-aisiais Aleksandras pečiais trynėsi su tokiu Johnu Maynardu Keynesu ir abu vyrai buvo atsakingi už JAV mokesčių politikos pokyčius. Reiškia finansų sferos žmogus. Finansų sferos žmogus turintis išsilavinimą biologijoje ir filosofijoje beje. O kokius būdų pakliuvo ant tą piniguočių pasaulį? Kaip supratau, jo brolis buvo jau dirbantis kažkur finansų srityje ir jis pataikė į labai augantį, na, pakankamai naują akcijų rinkų pasaulį 20-ųjų pradžiai. Ir po truputį įstinė tiesiog investicinius visokius fondus ir ten savo kompetencijos dėka kilo, kol pakilo ten, kur, na, kur buvo. Na, ir turbūt tuo pačiu metu suvokė, kad negali pasistatyti taip gyvenimo, kaip, pavyzdžiui, Barry White'as, kuris iki šiol yra laikomas ypač didelę įtaką gimstamumui JAV padarusiu atlikėjų, kadangi Summer jau yra dingęs, atsiradęs Alexander, jam teko reorientuoti savo karjerą. Tai yra ir įkvėpimo šaltinis iš kitos pusės, turbūt, kad niekada nevėlu. Harvardo Hebriuko kompanija, Lehman Brothers, pinigų kapšas ir sėkminga patirtis kovojant su krizės padariniais rasiniškiui buvo sukrovę nemažą įtakos kraitį. Tokį nemenka, kad Aleksandras galėjo viens ant vieno vakariniauti su tokiais žmonėmis kaip JAV prezidentas, Franklinas Delano Rooseveltas arba tiesiog FDR. Oficialių pareigų JAV prezidento administracijoje Saksas neužėmė, tačiau visad buvo šalia. FDR pašonė įstrynėsi nuo pat 33-ųjų, kuomet rašė prezidentui kalbas ekonominėmis temomis. O amerikiečių spaudoje buvo jakaujama, kad Rooseveltas laiko neturi niekam išskyrus Saksui, Raseinių vaikui. Sakai vėliau, neturėjo laiko niekam daugiau kaip tik Saksui, ne? Tu esi visiškai teisus, Tomai. Labai užsiėmęs žmogus. Net žmonai neturėjo tiek daug laiko, kiek Saksui turėjo. Perfrazuojant klasikus, 39-aisiais metais pasaulis buvo ant bedugnės krašto. Azija jau kelis metus skendėjo tekančio saulės imperijos liepsnose, o senajame žemynė sparnus kėlė nacių erelis. Tuo pat metu fizikai abipus Atlanto suprato ir įrodė, kokią galią savyje slepia atomas – brėško svilinanti atominės bombos aušra. Nors JAV lyderystė dėl atominės bombos šiuo metu atrodo savaime suprantama, istorijos vingių išprogramuoti nebuvo. Pasaulį drebinančio akademikų atradimo laukia ilgas kelias per politinės administracijos kaklą. Kelias, kurį puikiai išmanė Aleksandras iš Raseinių. Likus porai mėnesių iki Wehrmachto žygių į Varšuvą, mūsų herojus susitiko su JAV gyvenančiu vengrų fiziku Leo Szilardu. Šis kelis mėnesius ieškojo greitesnio kelio iki Roosevelto ausų ir vieno austro ekonomisto buvo paprotintas pagalbos kreiptis būtent į Saksą. Atrodo, sudėtingi laikai automatiškai kuria progas kažkokiem dideliem žygdarbiam arba lūžo momentam. Kuo daugiau kataklizmų, tuo daugiau laiko, tuo daugiau galimybių langų tikriausiai, ne? Mm. Susitikimo metu Szilardas Aleksandrui papasakojo apie atominės bombos potencialą. Ko gero svarbiausia vengro mintis buvo ta, kad esminės priežasties, kodėl pirmasis bombos negalėtų pasigaminti Hitleris, nėra. Todėl reikia veikti pirmiems. Aleksandras šitai minčiai neprieštaravo per daug. Tačiau jam teko užduotis Rooseveltui perduoti laišką, kuriame slėpėsi žinia apie atominės bombos potencialą. Jis sutiko ir, žinodamas, kokias FDR knopkes reikia maigyti, pasiūlė gauti žinomesnio žmogaus paramą. Pavyzdžiui, Einšteino, kurio perspėjimų ignoruoti negalėtų net ir JAV vadovas. Taip Sakso darbo kabinete gimė žymusis Einšteino Szilardo laiško juodraštis, raktas į žmonijos istoriją pakeitusi Manhattano projektą. Jei reikėtų išsirinkti esminę laišką eilutę, tai būtų ši. Šis atradimas leis sukurti neįtikėtinai galingas naujo tipo bombos. Vienos tokios bombos pakaktų sunaikinti visam jūrų uostui ir jį supančiai teritorijai. Tačiau sukurti laišką tai buvo, na, pirmasis žingsnis. Gavus Einšteino pritarimą bei su Sakso priežiūra sukurpus lengviau virškinamą tekstą, korespondenciją dar reikėjo Rooseveltui ir pristatyti. Nors fizikų laiškas Aleksandro stalčio gulėjo jau nuo rugpjūčio vidurio, progos pasisvečiuoti Baltosiuose rūmuose jis sulaukė tik spalio mėnesį. Dviguba Lenkijos okupacija ir oficiali antrojo pasaulinio karo pradžia šiek tiek susiaurino Roosevelto darbotvarkę.
Viename šaltinėje teko skaityti, kad Chillardas buvo pamanęs, kad Saksas nusprendė nebesimti šito projekto ir sugalvojo kreiptis į tokį Čarlzą Lindbergą, šūkio Make America Great Again autorių, kurio Rooseveltas nekentė. Galima nuspėti, koks likimas būtų ištikęs Chillardo laišką ir Einšteino laišką, jei į Baltuosius rūmus jį būtų nešęs Lindbergas. Bet tai Lindbergas, palauk, jisai buvo nacis, ar ne? Kiek žinau, jeigu atmintis neapgauna, tai buvo lyg ir protekcionistas, ne? Jis buvo prieš, jo, prieš įsitraukimą. Aš kažkur skaičiau, kad jis fašistas toks gana ir aršus. Nu, bet nevelti turbūt Make America Great Again. O kokias pareigas Lindbergas užėmė? Kaip rašė šaltinį, dėl ko pamanė būtent Lindbergą kreiptis, tai dėl to, kad na, jis buvo žinomas žmogus ir žinomo žmogaus svoris galėtų padėti įkalbėti Roosevelt. Kitaip tariant, atrodo, kad visi tiesiog norėjo gero influencerio, kuris na, būtų pakankamai žinomas ir Rooseveltas turėtų kreipti dėmesį tiesiog į... Primink, kurie čia metai buvo? Šiuo metu kalbam apie 39 metus. 39, mm-hmm. Nu, tai čia mes turime turėti omeny, kad tai yra jo tas metas, kai Lindbergas, kiek man teko domėtis, buvo vienas populiariausių Amerikos na, viešosios erdvės veikėjų. Jisai na, buvo laikomas vienu rimčiausiu netgi pretendentu kažkada ir tapti na, tokio kaip ir na, prezidento galų gale. Tai, na, jo žodis turbūt vien visuomenėje, sakysi, turėjo būti labai labai svarus tuo metu bent jau. Tai, ką girdėsite toliau, yra aprašęs, na, ne vienas istorikas, teko matyti skirtingas versijas pasakojimą, bet patraukliausiai man skambėjo atominės bombos istoriko Roberto Junko versija. Tai jis pasakojo, kad Saksas su Rooseveltu susitiko 39 metų spalio 11 dienos vakare. Prezidento nuostabai senas kolega vakarienės metu išsitraukė fizikų laišką ir perskaitė jį nuo pradžios iki pabaigos. Matydamas, kad jo žodžiai globalaus karo vargų nualinto ją vadovo galvoje neužsilieka, Saksas bandė skaityti ir savo paties sudėliotą santrauką. Tačiau dideliam rasiniškio nusivylimui prezidentas lakoniškai atsakė. Tavo išsakytos mintys išties yra ir svarbios, ir įdomios, tačiau šioje tokių tyrimų stadijoje valstybės įsikišimas, man atrodo, kiek per ankstyvas. Viskas galėjo tuo ir baigtis. Dar vienas labai svarbus pranešimas pasimetęs šūsnėje kitų labai svarbių pranešimų. Ir šitoje vietoje net sunku įsivaizduoti, kokiame pasaulyje gyventume, jei ne sekantis Sakso žingsnis. Užuot tęsęs pokalbis su akivaizdžiai nuobodžiaujančiu ją vadovu, Aleksandras pasiūlė baigti susitikimą anksčiau, mainais į greitus pusryčius rytoj. Galimybė atsisveikinti su žmogumi tauzijančiu apie grandininės reakcijas Rooseveltui pasirodė visai patraukli ir jis neprieštaravo. Tačiau sugalvoti, kaip pakeisti istorijos tėkmę, Aleksandras turėjo kelias valandas. Junkui vėliau jis pasakojo. Visą naktį nesudėjau bluosto. Situacija atrodė beviltiška. Galvojau. Ką tokio galėčiau pasakyti prezidentui, kad palenkčiau į savo pusėn? Lyg iš giedro dangaus tenkė įkvepimas. Žodžiai susidėliojo galvoj. Sugrįžau į viešbutį, nusiprausiau ir išvykau į Baltuosius rūmus. Rasiniškis Rooseveltą Baltuosiuose rūmuose sutiko pusryčius pradėjusį be jo. Sunku ir sugalvoti geresnį diplomato ženklą, neįtin laukiamam svečiui, rodantį, kad viešnagė tikrai nebus ilga. Saksui sėdantis prie stalo, Rooseveltas tarė. Kokią neįtikėtiną mintį bus atnešęs? Ir leisk paklausti, kiek laiko šiandien norėtumai, kad ją paaiškinti? Noriu jums papasako trumpą istoriją. Britams karaujant su Napoleonu, jaunas amerikiečių išradėjas pasiūlė Prancūzijos imperatoriui pastatyti garlaivių flotilę, kuri leistų Napoleonui išsilaipinti Britų salyne bet kokiu oru. Laivai be burų? Tokia idėja korsikiečiui pasirodė tokia utopinė, kad jis išsiuntė Robertą Fultoną lauk iš Prancūzijos. Lordo Actono manimu šis atvejis parodo, kaip Anglija nuo katastrofos išgelbėjo oponento trumparegiškumas. Napoleonui turėjus kiek daugiau vaizduotės, 19 amžius būtų pasisukęs visai kitokia vaga. Šį kartą Rooseveltas sukluso. Masliai minutę patilėjęs kažką užrašė ant popierėlio ir įkišo patarnautojį į delną. Šis grįžo nešinas Napoleono laikų prancūziškų brendžių. Vis dar tylėdamas prezidentas pripylė dvi tures ir paklausė rasiniškio. Aleksai, tu nori, kad naciai mūsų nesusprogdintų?
Saksui pritariamai linktelėjus, Ruzveltas iš gretimo kabineto pasikvietė generolą Edviną Vilsoną pravardę PA ir tarė atominio ginklo entuziastų gretose puikiai žinomą frazę. PA, this requires action. PA? Mhm. Tipo kaip tėvtuk? Tėtušis? PA. Bet įdomu, ką reiškia. Tiesiog tikriausiai kažkoks, na, kaip manti. Public announcer. Rasiniškas sprendimas garsiai perskaityti laišką užuot paskandinus į šusnie kitos korespondencijos lėmė, kad JAV kelias link atominės bombos prasidėjo būtent 39 spalį. Ir mano manimu, visos lemtingos kelių sekusių metų ar net dešimtmečių datos yra tiesiogiai susijusios su ta lemtinga spalio 11 diena. Junkas Sakso indėlį į atominio ginklo atsiradimą apibūdino tokiais žodžiais. Neįtikėtina, kiek nedaug trūko, kad Szilardo ir Einšteino vardu veikia Saksas nebūtų įtikinęs Ruzvelto branduliniam projekto svarba. Istorijos tėkmė kartais kabant plauko. Jei projektas būtų pradėtas metais vėliau, atominis ginklas veikiausiai nebūtų buvęs panaudotas per antrąjį pasaulinį karą. Jei būtume pradėję anksčiau, naujosios bombos būtų kritusios ant Vokietijos miestų. Threading the line. Mažai žinoma vienas rajoną. From Berlin to China. In three sentences. Globalizacija. Matės pasaulio. Starts with schnitzel, ends with sushi. Laiško perdavimu Sakso įtaka neapsiribojo. Manhattan'o projekto kuravime Greta Fermio, Szilardo, Einšteino ir kitų itin gerai žinomų asmenybių jis liko iki pat tos dienos, kai pamatęs savo kūrinį, Oppenheimeris prisiminė hindų tekstų frazę Dabar aš esu mirtis pasaulio naikintoja. Taigi turime, na, Raseinių vaiką, kurio dėka šiuo metu istorija iš esmės yra tokia, kokia yra. Jei tai nėra verta aukso medalio olimpinėse influencinimo žaidynėse, aš nežinau, kas yra iš tikrųjų. Ir viskas padaryta be Instagramo. Viskas be Instagramo, realiai analoginiais kanalais. Tai jam čia 48? Jo, kem 7, kem 8, kažkai dar midlife toks. Okay. 50 metų nesulaukęs jau padarė įtaką, kuri jaučiama iki šiol turbūt dar yra. Okay, mes turim laiko dar. Nu, sakyk savo taip, Povilai, sakyk. Aš irgi mėgstu taip užmigti naktį galvodamas, bet žinai. Tu bent užmiegi. Skaitant apie Saksą, buvo, na, ne kartą pabrėžta, kad Szilardas ir kiti fizikai ieškojo kelio iki Ruzvelto ir šiaip iki administracijos jau kelis mėnesius. Ir, na, negalėjo jo rasti, tiesiog nebuvo kaip prieiti. Pats Saksas liudijo atstovų rūmose, man ras, 5 metais jau, ir jo klausė, kodėl jis, pavyzdžiui, nesikreipė oficialiu būdu, na, nes laišką galima nusiųsti kaip fucking laišką, ne? Ir jis tuo metu ir pasakojo pats, kad rinkosi tokį kelią dėl to, kad puikiai žinojo, kas nutinka bet kokiem laiškam, kurie yra siunčiami prezidentui. Ir, na, kaip rėmės tokio lyderystės, sakyti. Tai dėl to Saksui reikėtų atributuoti kažkiek šitų pastangų, ne tik tai laikmečiui ir atsitiktinumui ir situacijai. Jo, aš manyčiau, kad tikrai taip, nes vis dėlto jis priėmė, na, kelis sprendimus, kurie atvedė iki to, kad visą nutiktų taip tuo metu, kaip ir įvyko, sakykime. Ilgas kelias iš Raseinių į FDR kabinetą gerti Napoleono laikų konjaką, berods, taip. Ja, šiaip savo gyvenimą toliau jisai gyveno, būdamas pakankamai aktyvių finansininkų, buvo ne vienoj, na, JAV komisijų, kurie tyrė finansinius reikalus. Tiesiog dirbo visą laiką su ekonominė sritim ir buvo beveik iki savo mirties Lehman Brothers viceprezidentų. Wow, bet tai dar įspūdingiau, kad čia toks realiai buvo jo interpas. Taip, čia yra side gig. Toks, jo, taip, toks, o čia kažką reikia šalia padaryti truputėlį, šalia pagrindinio darbo. Wow, čia geras. O klausimas, ką jisai finansų pasaulį padarė? Jeigu būčiau paskaitęs, atsakyčiau tikriausiai. Na, jeigu Lehman Brothers banke dirbo, tai, nu, mes suprantam, galų gale prisidėjo prie to paties banko augimo. Nu, čia gali pažiūrėti, ar tai yra pasiekimas finansų pasaulį ir nebet prisidėti prie vienos didžiausių finansinių korporacijų augimų, stiprėjimų, nu, aišku, paskui tie neįjūgim, kaip suprantu, kaip baigėsi, taip jau baigėsi, bet na, manau, visai yra didelis pasiekimas. O įdomu, kuras Sakso idėjas Keynesas paskui panaudojo, nes Keyneso idėjos ir veikla tiesiogiai pakeitė pasaulį ir padarė į tokį, kokį mes matom šiandien, visą finansinę sistemą, finansų rinką ir globalizuota ekonomika remiasi tuo, ką tas žmogus darė. Ir jeigu Saksas buvo
stora žuvis, tais laikais toj vietoj ten, tai man automatiškai signalas, kad jis kažkaip pakeitė ir globalią ekonomiką. Jei Aleksandras savo įtaką pasinaudojo pakreipti pasaulio istoriją į gerą ar į blogą, aš nežinau, tačiau pakreipti, tai antroji mūsų influencerė savo įtaką panaudojo geriausiu atveju protui sudrumsti. Žalieji žmogeliukai. Tikriausiai kiekvienas mūsų filme ar seriale esame matę sceną, kuomet veikėjas taiga nusprendžia gyventi sveikai, meta alkoholį, narkotikus, kavą, seksą, viską. Neretai pašiepiant tokį sprendimą, jau kitame kadre matome tą patį veikėją talpoje nešina tirštu žalios spalvos gėrimu. Dažniausiai kviečių želmenų sultis. Būtent. Tai už šį laikui nepavaldų skečą ir taip vadinamą raw foodizmą, ponės ir ponai, galime būti dėkingi mūsų Lietuvos dukrai, Onai Varapickaitei. Pirmą kartą girdžiu raw foodism. Labai geras klausimas, Tomai. Pats raw foodizmas, na, yra tokia idėja, kuri, na, skatina nevirti maisto, pavyzdžiui, valgyti, na, natūralų, na, viskas turi būti natūralu kaip nuo žemės, sakykime. Ar tinka terminas žaliavalgystė? Manyčiau, kad taip, bet pats, kiek skaičiau tikrai ne tiek daug, kiek norėčiau, bet, na, yra keli laipteliai visame šitame. Tai viena yra, na, prisižiūrėti savo mitybą, valgyti daugiau daržovių ir, na, tiesiog sveikai maitintis, o visai kas kita yra, na, jau eiti į žaliavalgystę hardcore, kur tu valgai geri... Kur jau spalva apsprendžia tavo valgymą. Realiai taip, okay, realiai taip. Supratau. Kuo žaliau, tuo sveikiau, ne? Tuo sveikiau, supratau. Nevalgai nieko, kas meta šešeliai. Taip. 1909 metais gimusios Onos gyvenimas, anot pačios Onos, buvo tragiškai įspūdingas. Jei nors dalis Onos gyvenimo buvo tokia sunki, kokį jį pateikė, tebūnie tai jos kerštas atšiauriam pasauliui ir žiauriai Lietuvos žemėj. Pleikių kaime gimusi mergaitė pasaulį išvydo ligotą. Gal tai būtų menka problema, į 20 amžiaus pradžios Lietuvos kaime žmonės būtų turėję tikrų medikų. Tačiau laiko dvasia mergaitės nepagilėjo. Į šaltą vandenį mest ir pasveiks. Arba labai karštą. Antrejų sveiką marėjų, jo. Onos tėvai dar iki jai gimstant buvo susiplanavę vieną kryptę kelionę į Ameriką. Kelionę, kuri paliegusiam vaikui būtų neįveikiama. Todėl atsakingi tėvai mergaitę paliko pribuvėjai Emilijai Marijai Repšienijai, kurią Ona vadino močiute. O, jau, gera pradžia gyvenimo. Ir patys iškeliavo į Ameriką? Jip, pastebėčiau gal tik tai, kad jie ne tik, kad išvažiavo į Ameriką, bet ir, na, ne, jokių finansinių perlaidų atgal nepervedinėjo. Tiesiog paliko ją, na, random žmogui iš dalies. Matyt, nesitikėjau, kad išgyvens iki, kol jie davažiuos iki Panašu. Amerikos. Varapickaitė rašė, kad viena vertus, na, tėvai Amerikoje buvo tarsi galimybė pabėgti iš lietuviško skurdo, kas, na, visai tikriausiai smagu, tačiau kaimynų pletkai apie jos nekenčiantį tėvą vertė susimastyti, kad Žemaitijoje Ona įkalina ne tik įgimtai prasta sveikata. Įsivaizduoju, kiek savo dukros nekenti, kad išsikraustai į Ameriką, kažkur, kur autobusų nepasiektų. Jo, ir net norint iškeliauti į Ameriką, Onai reikėjo, na, pinigų. Ir jei tiksliau, tai yra 30 auksinių dolerių. Ir pati Ona rašė, kad tokia suma prilygo atlyginimui, kurį ūkija būtų galima uždirbti per 12 metų. O, kaip Disneyos pasaka, tik nelaimingas. Kiek jie buvo metų, kai jie išvažiavo? Kadangi ji pakankamai vengė minėti datas, labai sunku pasakyti tiksliai, bet ji gimė 1909, o tėvai išvažiavo dar iki pirmojo pasaulinio karo. Tai jai buvo kažkur tarp iki penkių, ta prasme, iki šito laiko. Gerai, sulaukė pilnametystės, nuo tų 5-6 gali 12 metų, dėl sulaukė pilnametystės ir gali važiuoti. Parodo atsakingumą savo. Teisingai. O čia auklėjimo metodas gali būti irgi savo. Įdomu, jinai, pavyzdžiui, rašydama apie tą pinigų sumą, rašė, kad norėjau kuo greičiau ją susirinkti. 30 auksinių. Tai čia net vieno Jėzaus išduot neužtektų. Jo, pakankamai nedidelio sumokį pagalvojai, ne? Šiaip, jeigu įdomus infliacijos skaičiatuvų paverčių, kiek tai būtų dabartinis doleris, ne, tie 30 dolerių tais metais, tai gavosi stebėtinai milžiniška 805 dolerių suma.
O ar sumą nustatė tėvas, kuris jos nemėgo? Ona pati tiesiog minėjo, kad tie kainavo bilietas į, kitą Atlanto pusę. Tėvas meta viską, kad jinai tik tai neatvažiuotų. Kiek auksinių? Kiek čia neįmanomas reikti? 30. Gerai. O kam iš viso važiuoti iš Lietuvos, galite paklausti. Tai leiskite jums atsakys pati Ona. 19-16, kai man buvo maždaug 7, vis dar galėjau dirbti rugių laukuose. Nors didysis karas mūsų kaimelio dar nebuvo pavertęs vieną didelę kančios jūrą, netgi tada laukuose trainiodavusi marodierių gaujos, sėjusios siaubą artėjant ir palikdavusios dykynės po savęs. Onos istorijas apie kareivių grobimas ir prievartavimas paauglės, kruvinas karo žaizdas ir viską lydinčius kvapus, kuriems ji skyrė šiek tiek laiko, aš paliksiu jūsų pačių vaizduoti, nes gali būti šiek tiek per daug grafiška visa šitai. Čia turiu omeny su karu susijusių kvapų. Taip, su karu žaizdom, gangrenom ir visais kitais, na, džiaugsmais. Sodri kvapų paletė. Sodri Lietuvos žemaitijos laukų kvapų paletė. Kaip įdomu, kaip ją formuoja baisus dalykai matyti, bet jis pasirenka vat, būt opozicionierė normalios medicinos. Tai įtaka į gerą pusę, bet vat... Šiek tiek pro šoną. O nu te gerą būtų. Palikti mūsų šalį rašyti vis dar nemokančiai Onai pavyko tik tai 1922 metais, kuomet išsvajotus $30 jai padovanojo močiutės draugė. Tuo metu tėvas. Ne! Kam čia reikia dabar? Tegu gyvenate. Bet man vis laiką atrodo, iškeliavo į Ameriką, kuo toliau nuo dukros, 30 auksinių, kad tikrai neatkeliautų, bet paskui vis tiek surinko tos pinigus. O ką jeigu tėvas ir pasiūlė, kad jo, pamanyk su virbulėm čia pagrįt kaimynę. Tai, kad užsiminė apie tėvą, tai vat su tais $30 Ona įvykė Atlantą pasibaisėtinom sąlygom beje ir tenai susitiko su maždaug 10 metų nematytais tėvais, kurie pasirodo buvo prakutę kepyklos savininkai Middleboro miestelėje netoli Bostono. Atsimenat iš The Office tą vietą, kai Dwightas žiūri į kažką kitą moterį iš nekosioje, o ta jo vaiko nešiotojai atsiranda šalia jo ir taip, fuck! Tai aš taip įsivaizduoju tą tėvą, pamatęs savo vaiką. Ne tai, kad nemačiau tavęs seniai, bet fuck! Man atrodo, tiesiog puolė ant kelių melstis, nes galvoju, kad vaiduoklis. Ne, taip neturėjo būti. Užgesink šviesas kepykloj, gal nueis. Tėvas beje buvo pakankamai svetingas, kad Ona priėmė į savo namus miegoti ant grindų ir dirbti po 15 valandų per dieną jo kepykloj. Lemtingas gyvenimą pakeitęs įvykis merginą iš Akmenės rajono ištiko arklių pakinkytų vežimu gabenant tėvo iškeptą duoną. Anot Onos arklys išsigando automobilio ir apvertė ją su visu vežimu. Sąmonė merginą atgavo tik ligoninėje, tačiau džiaugsmą išgyvenus temdė sužeidimai. Vežimas sutraiškė abijos kulikšnis. Negana to, netrukus sužeidimus apniko gangrena. Medikai pasiūlė amputuoti kojas, įdant gangrena nebūtų mirtina, tačiau 18-metį žemaitijas nesutiko. Buvo mačiusi ne vieną nuo gangrenos kenčiantį vokiečių ir rusų kareivį, kuriuos namuose gliaudė močiutė. Glaudė. Gliaudė kareivis močiutė. Su šaukštuku. Kaip siemkas. Čia, žinai, tą gliaudimą gali visai suprasti. Prie Hanibalo grįžtam, ne? Ištakos. Summer sex. Tikras rofudizmas. Buvo mačiusi ne vieną nuo gangrenos kenčiantį vokiečių ir rusų kareivį, kuriuos namuose glaudė močiutė. Žinojo, kokios baisios negydomos gangrenos pasekmės. Tačiau kartu žinojau ir apie pasveikusius, kuriuos išgydė mano močiutis, o ne daktarų taikyti metodai. Tai bobutė jau šamanistėm užsiminėjo. Nu, tai faktas, tai viskas tradicija. Visas įkvėpimas yra iš močiutės gydymo kažkokių metodų. Ir vat Ona pasaka, kad ji neklausė nei medikų, nei tėvų, tol, kol galiausiai ją paleido namo, nes nelabai yra ką daryti su tuo ten besiskundžiančiu vaiku. Ji buvo pilnametė tuo metu, dėl to galėjo sprendimus pati priimti. Kuo toliau, tuo man labiau primena kažkokio komiksų superherojaus atsiradimo istoriją. Tai grįžusi namo, Ona bandė prisiminti vaikystėje nevamatytus močiutės gydymo būdus.
Ar jai pavyko, tai nei taip, nei ne. Masačusetso valstijos miestelis vis dėlto nelietuviško jaučio mėšlų trešti laukai. Augmenija tikrai nėra tokia pati. Todėl Varapickaitai teko suktis iš situacijos, kaip ji žinojo geriausiai. Bandžiau valgyti visokias rastas žalinas. Dėdė buvo padovanojęs gėlių, o aš jas suvalgiau. Ištesusi ranką nuo solelio lauke prisirauti gėlių ir jomis užkišti skrandį. Mano močiutė tikėjo, kad paprastoje žolėje yra visos žmogui reikalingos medžiagos. Tokiu būdu šviežia žolė galėjo maitintis kasdien. Tai gal močiutė buvo karvių augintoja? Kaip supratau, močiutė tiesiog augo kaime, kur vienintelį vaistai buvo tai, kas augo šalia. Ir, na, ona, matomai, iš vaikystės tą labai išsisaugojo savo galvoje ir... O ar yra duomenų, kad senelis valgė smėlį? Lietuviškas tradicinis maistas. Garnyras. Čia man Šiaurės Koreja kokia kvepia, kur... Visiškai. Bet kaip... Nu, tai kaip ir supranti, iš kur Hanibalas Lekteris atsiranda. Kur save apgaudinėja, kad čia mano pasirinkimas. Kaip suprato tikriausiai iš to, kad ta, na, onos citata čia iš viso buvo, tai na, vėjos rupšnojimas jai padėjo ir gangrena tiesiog išnyko. Per kelis mėnesius kojos sustiprėjo taip smarkiai, kad Varapickaitė ne tik pradėjo vaikščioti, bet ir pabėgo iš namų. A, aš manėjau futbolą žaist pradėjau. Yeah. Ar jį pradėjo bėgti greičiau nei traukinys? Ir, na, pabėgo iš namų, tai nelabai toli į gretimą miestelį, ten už 14 km, man atrodo, bet jos tėvai jos, kaip galit nuspėti, ir neieškojo, kai jinai pabėgo iš tenai. Tai kaip traukia karvas, kur baigėsi žalė, tai jinai tiesiog judėjo, turėjo toli. Normalu. Literaliai, kur žalė dar lingė žalės. Kur žolė žalesnė, jo įgauna kitą apsiprasmę visą. Tik pastebėsiu, kokia ironija, kad ji valgė žolę nuo vėjos, gyvendama duonkepio namuose. Žinai, kaip sako, tu nenori žinot, kaip daroma dešra. Tai mūsų ona, na, pabėgus į tą kitą miestelį, ilgainiui tiesiog įsidarbino slaugę ir pasikeitė savo pavardę į Anna Verep su dviguba V. Anna Verep? Taip, Anna Verep. Ir netrukus 30-aisiais susirado jaunikį, ištekėjo ir įgavo kiekvienam tyram žaliavalgiui žinomo Anne Wigmore vardą. Anne Wigmore. Taip. Gyvenimą jį tęsė studijuodama krikščionišką literatūrą ir žolelės. Nušvitimas pasakiškai verslo idėjai ar kiek paprasčiau vadinamai raw food dietai onai kilo vartant senąjį testamentą. Ten spindėjo auksinės eilutės apie karaliaus Nabuchodonosoro kančias. Dievai negandų nustekentam karaliui liepia valgyti žolę, nelyg jis būtų jautis ir jaučia jėgą jis turėsias, jei žolę valgys. Kaip sukrito čia ypatogiai viskas. Močiutės įprotis Lietuvos kaime gydytis žolelėmis. Tariamai vėjos žolė išgydyta gangrena ir šita minėta Biblijos eilutė tapo rofudizmo pamatu. Ir čia taip ta ideologija ir vadinosi rofudizm. Ji vėliau įgavo tokį pavadinimą, bet jeigu skaitytum apie rofudizmą, tai Anne Wigmore yra laikoma viena pradininkai išpopuliarinusi tuo metu pačią idėją, kad reikia gerti žalius gėrimus ir kuo daugiau to neapdoroto maisto į savo kūną dėti. Supratau. Ir hipių kultūros aušraje amerikiečiams ieškant vis naujų būdų būti arčiau gamtos, mūsų Varapickaitė Wigmore namie ėmė auginti kviečių želmenis, gaminti iš jų sultis ir stumdyti visą tai kaip sveikos gyvensenos eliksyrą, gelbėjantį sveikatą. Ei, negali juoktis. Labai laiku pataikė. Įdomu ar sąmoningai, ar ne, bet labai laiku pataikė. Labai sunkia vaikystė turėjo ir nestebina, kad pavažavo jai stogas. Matyt, žmogus turėjo traumų, labai užsigrūdino, tik tai klausimas, ar ne, kiek dabar jie galima tikėti. Iki šios vietos pasakojime, na, atrodo netgi visai spūdinga istorija, jo, kur mergina iš Kelmės rajono, Akmenės, atsiprašau, rajono, na, išsikraustė į Ameriką, jie vaikystė palikta tėvų, susiranda naują gyvenimą, pasveiksta ir, na, nori padėti sveikti kitiems, ne, bet šitoj vietoj mes perinam į tamsesnę pusę šitos visos istorijos. Tai vat čia kažkur prie onos prisijungia kitas lietuvis, Viktoras Kulvinskas vadinamas. Tai jie įkūrė Rising Sun Christianity Incorporated. Keliuose šaltiniuose organizacija radu apibūdinta kaip pasiturinčią hipių komuną.
Prasikalė gėlių vaikai. Tai įkūrė kultą realiai galiausiai. Šiek tiek turinti tokio, wow, tokio vibe. Šioje įstaigoje mūsų Varapickaitė turėjo titulą Reverend Ann Wigmore ir kaip dera kiekvienai tokio kalibro institucijai, akumuliuojant pajamas buvo pasiskelbta religiniais pagrindais veikiančia nepelno organizacija, dėl ko už nekilnojimo turtą nebereikėjo mokėti mokesčių. Tai įsigijo kelis nekilnojimo turto vienetus visoje Amerikoje, ten rinkdavosi ir aptardavo savo žaliavalgystės ir kitus dalykus. Wow, in your face, tėvai. Jo. Pradėjau Akmenės rajone dabar. Tačiau Wigmore įstaiga per daugiau nei pusę amžiaus nekartą spėjo išgarsėti ne tik želmenų sultimis, bet ir paskutinio pragaro rato vertu elgesiu. Šiuo metu Hipokrato sveikatos instituto vardu žinomas Wigmore darinys nekartą ėmė mirštančių ir senyvų žmonių dolerius šimtus dolerių mainais į žolelių trinktūras. Ilgainiui Wigmore susilaukė Amerikos institucijų dėmesio. 82 metais JAV atstovų rūmose buvo suformuotas komitetas tyręs valstijas užplūdusias savigydos ekspertų bangą. Viena Wigmore įstaigos paslaugas pirkusi moteris liudijo komitetui. Žinau, kad tikėti jais ir neaptorotam maistui išleist $2000 buvo kvailystė. Tačiau mes su vyrom buvom susituokę 37 metus. Ir kai jis susirgo, aš ieškojau magijos. Jų melagingi pažadai ir netikra viltis veikiausiai tik sumažino mano vyrui šioje žemėje duotą dienų skaičių. Wigmore įsitikinimai buvo grįsti nuostata, kad kviečių želmenyse esantis fermentai, dar vadinami enzimais, yra raktas į sveikatą. Tai reikia jais detoksikuoti kūną. Ir kiek tokiame mąstyme yra mokslinio pagrindo? Nikė. Onas argumentus mokslo grįsta medicina meta šonan kaip musę iš barščių. Nesileisiu per daug į mokslinės detalės, bet vienas kertinių Varapickaitės teiginių, kad chlorofilas gydo vėžį, todėl neva reikia valgyti daug žolės, yra niekinis jų vien dėl to, kad mūsų kūnai chlorofilą nepasisavina. Taip pat ir su enzimais, kurie realios moksliškai įrodomos naudos neturi. O jinai specialiai taikėsi in sergančius žmonės? Kaip išpopuliarėjo, ne? Tai pradėjo gaminti tas sultis ir vaikščioti pas vienišus senelius į namus ir ilgainiui pradėjo kurtis pasakos legendos pasakėčios apie neįtikėtinai pasveikusius tuos senelius ir kai kuriuose vietose radau tokį labai pragmatišką ir netgi liūdną apibūdinimą, kad dalį tų senelių veikiausiai padėjo tai, kad kažkas su jais bendravo, nes jie buvo vieniši ir palikti. Bet mes gal užsipuolam be reikalo žmogų, jinai tikėjo tą savo produktą, jeigu jinai būtų žinojus, kad tai yra... Labai gerai, Povlai, kad pasakei šitą, nes paduota į teismą, Wigmore gynėsi, kad ji neteigė, kad jos produktai gydo, o viso labo siūlė edukacinės programas apie sveikatą. Tos programos edukacinės teigė, kad vietoj insulino reikėtų naudoti kviečių želmenų sultis. Arba kad AIDS galima pagydyti ne ligoninėje, o jos pagamintų enzimų gėrimų. Mane netaip suprato. Negana to teisme paaiškėjo, kad mūsų Varapickaitė buvo apsimelavusi, kad turi akredituotų institucijų sutiktą kvalifikaciją gydyti. Kaip ji atsakė už tai, kad padėjo skleistis mistiniam mąstymui apie žaliavalgystę? Niekaip. Iki 94 metų ji laimingai gyveno ir vadovavo savo institutui, stūmė savo naturopatinės idėjas. Ir tik užsidegusio namo liepsnos išlydėjo Wigmore lauk iš šio pasaulio. Po mirties Onutės įkurta įstaiga niekur nedingo. Dar 2013 metais mūsų tautietės pasėtas institutas rinko $15 milijonų už paslaugas. Pramanais grįstos medicinos kaina – $300 per dieną. O tai čia kaip klausyk, čia... Mitybos scientologija. Kažkas panašaus. Ir toks irgi įdomesnis gal faktoidas yra, kad to fondo vardas nesvetimas ir modernėje Lietuvoje. Turime jos vardo fondo atstovybę, į kurios renginius dar 2014 metais kvietė sveikatos apsaugos ministerija. O. Ir lankėsi ten tokie žmonės kaip Aurelijus Veryga, kiti žinomi daktarai ir turėjo savo kažkokį tai mikrofoną. Tai... Turime Oną Varapickaitę iš Akmenės rajono, kuris su influencino pasauliu patikėti ne tik, kad šūdas yra vaistas, bet dar, kad ir vaistas vertas kelių šimtų dolerių. Tai kas tas Šilardo Einšteino laiškas prieš tokios įtaigos mastą? Wow. Primena lietuvišką motiną Teresę. Yra. Tas turbūt labiausiai ir čia šokiruoja šito vieto, nes jeigu jo žiūri iki to taško, kai jau ten įsikūrė, ten visi jos bažnyčios reikalai. Nes taip atrodo, kad toks vos nekultas, jeigu komunas darė ir panašiai. Tai tikrai, istorija, kuri turėtų irgi būti wow.
čia irgi gal reikėtų pastebėti, kad na, niekas neteigia, kad sveikai maitintis ir save prisižiūrėti ar ten valgyti tik tai daržovės yra na, blogai kažkaip ar smerkna, bet na, pradininkės instituto elgesys rodo, kad principas buvo užsikalti kuo daugiau pinigų. Ir labai, na, kaip ir aišku, bet kokios įstaigos, bet viena yra užsikalti pinigų parduodant veikiantį produktą, kita yra užsikalti pinigų meluojant. Taip, taip. Nu, toks Jordano Petersono raudonos mėsos ekvivalentas, kai tik tai žalia spalva. Ir kaip pagalvoji apie jos vaikystę, apie visus tuos sunkumus, tai manęs tai nestebina. Žmogus negalėjo net tėvais pasitikėti savo gyvenime. Tai man netgi keista, kad čia buvo pas ją tiek mažai to cinizmo ir nepardavinėjo žurkių nuodų vaikam. Bet čia aš irgi kelčiau klausimą, nes jinai, vat, kaip ir kalbėjau, naudojosi vienišais seneliais. Ir mirštančiais vėžius sergančiais žmonėm. Taip, kas, nu, man biškį apie tą cinizmą galbūt ir duotų tokių pamąstymui. Bet ar nemanot, kad tada ta vaikystė ir padiktavo šitą situaciją ir kad nereikėtų kaip pristebėtis, kaip sunkiai jinai šiaip gyveno, tėvai išvažiavo, reikėjo tų auksinių ir taip toliau. Tai iki kažkokio lygio jinai tikėjo savo žalerėmis omtom, nes vis tiek tu turėjai pradėti, tai turėjai iš... Nemanau, kad jinai turėjo mintyse kažkokią tai finansinę naudą pirmoji vietoj. Tai vat įdomu, kada jinai jau perlužo į tą kitą pusę, kur pradėjo pinigai visai gerai kvepėti. Kada jai galėjo viskas pradėti rūpėti, nežinau, bet kai mes kalbam apie jos sunkią vaikystę, nepamirškim, kad yra jos pasakojimas apie jos sunkią vaikystę. Niekas nežino. Vienas netgi buvo aspektas, kuris mane švelniai tariant nustebino, nes jie kalbėdama apie Lietuvą rašo, kad yra iš rytų Lietuvos, nors, kaip mes žinom, Akmenė nėra rytų Lietuvoje. Ir kartais netgi kyla toks, ar ji iš viso yra iš Lietuvos, nes jos pasakojimuose Lietuva ir močiutė iš Lietuvos yra ta egzotika apie sveikatą. Kažkur toli rytų Europoje, žalia, kažkas toks. Naratyvas susikūrė. Taip, taip, taip. Jo, kur... Bet pas mus, jei noriu pastatyti, pavyzdžiui, paminklą arba mini ją kaip kažkokia, na, mačiau tokių taip, Lietuvos mūsų žiniasklaidai tą rašo, kad Ann Wigmore atsisakiusi Nobelio premijos ir na, taip, taip, taip. Kaip ta moteris, kuri tvirtino, kad buvo per 9-11 pastate kažkuriam, bet nebuvo ir kažkas tokio. Kūrė fondus ir jie kvietė kalbėtus. Įdomu, kokias buvo pono Viktoro Kulvinsko, Kulviečio vaidmo. Taip, Kulvinsko. Aš kaip supratau, jis buvo na, gali būti kaip administracinis toks pakankamai veikėjas, tai spėčiau, kad vienas iš tų brains of the operation, ne? Kažkas gali būti iš užkulisio. Jis pasufliravo gal tą idėją, gal jisai nutaikė verslą į sergančius senus vienišus žmonės su per daug pinigų. Kas šiaip ir įdomu, nes aš tarp kitko tą pavardę, aš vis dar esu įsitikinęs, kad tai būtent buvo Kulvinskas, aš ją radau žaisdamas vieną stalo žaidimą karantino metu, kuris ten nu, ten yra klausimai visokiausi apie, na, pradininkus, apie vienas žaidėjus filmus, ne. Ir tiesiog buvo vienas iš klausimų, tipo, kas buvo žaliavalgystės pradininkas ir buvo šita pavardė įminta. Tai šiuo atveju mes turime tai tokią situaciją, kurioje šitos pavardės, nepaisant to, kad, na, kaip ir prieinama prie išvados, kad tai yra, na, nesąmonė, tai yra nepatvirtinti dalykai, tai nėra, tai yra, na, tokie gana negražūs dalykai, jie yra jėję vos nei pop kultūrą, kaip savotiškos figūros vertos tokio pasigėrėtino minėjimo, kaip, na, štai, žmogus iškilo. Kas, na, daro šiek tiek visą situaciją liūdna, nes Lietuvoj, vat, jau matėm iš praeitos istorijos, Aleksas Seksas buvo, na, įspūdinga asmenybė, nepaisant to, kad jisai toks pilkas ir šiek tiek kardinolas, bet va tokie žmonės, kaip čia, na, gauna tokią, nežinau. Atrodo, kad niekas nepasikeitė toj rinkoj sveiko maisto ir maisto papildų, bent jau JAV, kaip ekosistemoj, kaip žmonės tiki, kad galima su stebuklingu preparatu išsigydyti, nors man raudona vėliava yra, jeigu kažkas panaudoja žodį toksinus. Čia yra šarlatanizmas, man atrodo, automatiškai 99% atvejų. Tokia mano nuomonė ir nepakeišit. Bet labai lengvai įsitikint, ar jinai tikrai buvo iš Akmenės rajono. Reikia surasti tik tai kokią nors dykumą. Ne? Čirp, čirp, čirp. Nes nuvalgius žodą bus.
Jei pirmieji du mūsų herojai savo įtaką panaudojo reiškiniams, dėl kurių naudos žmonijai sunku sutarti, paskutinysis šiandienos influenceris veikiausiai išgelbėjo dešimtis, jei ne šimtus milijonų gyvybių. Virpanti širdis. Galėtum stoteles įgarsinti. Būtų geras, jau įgarsinti. Kita čiurlionio stotelė. Dar pusiau tų tonų moteris. Čiurlionio stotelė. Svarbiausia teisingai sukirčiuoti. Trakų stotelė. Gerbiami keleivių. Paruoškite biletus. Aukštaitijos sostinėje jis praleido 14 savo gyvenimo metų. Todėl esu visiškai tikras, kad spėjo Dauniškio ežere paskandinti ne vieną akmenį ir tikriausiai buvo palypėjęs pasidaryti į vaizdus atsiveriančius nuo Vestuvių kalno. Kalbu apie 1921 metais Utenoje gimusi Boruchą Lacą. 35-aisiais Lacas su šeima patraukė į drąsių ir laisvųjų žemę kitapus Atlanto. Kad amerikonams nereikėtų laužyti liežuvio bandant ištarti kalbos darinius kaip H ar C, jis tapo Bernard Laun. Sprendimas palikti Marijos žemę pasirodė buvęs teisingas. Visa Lietuvoje likusia Laco šeima ištiko kraupi lemtis, kuomet 5700 hebrajų kalendoriaus metais Lietuvos žemė mindė kruvinas Hugo Boss kerzas. Laco artimųjų, senelio širvintų rabino, tetų, dėdžių ir pusbrolių gyvybės buvo pavogtos sinagogos liepsnose. Legenda sako, kad žiaurios bausmės priežastis buvusi senelio valia nesakyti nacius šlovinančio pamokslo dievo namuose. Lietuvoje buvo auginamas istorijomis apie rusų pogromus, kuomet girti kazokai plėšė, prievartavo ir siautėjo, po savęs palikdavime jūrą sielvarto ir siaubo. Man pačiam tiesiog teko matyti diskriminacijos pasekmes. Mane, dar mažą berniuką, iki sąmonės netekimo primušė, nes priešinausi antisemitinėms nuostatams. O vėliau teko gyventi su neįsivaizduojama našta, žinojimu, kad naciai gyvus sudegino mano artimuosius. Kokiam amžiui jisai išvažiavo? 1935 jis išvažiavo. Tai jau buvo būdamas... 14. Taip, taip. Oi, kaip jis taip vienas tada išvažiavo? Su tėvais, su šeima. Ai, su tėvais. Taip, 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 okay. Su šeima. Jį tėvai mylėjo. Skirtingai nei ona. Kitaip nei ona, jo. Ar tai Lietuvoje patirtas antisemitizmas, ar tai visa niokojanti laikmečio dvasia, tačiau metai iš Laco sulipdė maištingos sielos vyrą. Tas maištas pasireikšdavo priešiškumu jav galiojusiams segregaciniams nuostatoms. 42 metais, Launui besimokant Džono Hopkinso universitete, jis buvo suspenduotas už tai, kad skirtingai nei reikalavo tuo mečiai kanonai, į juodaodžius pacientus kreipdavosi taip pat kaip ir į baltaodžius, ne vardu, o pavardę. A, jau tuo metu tai buvo tam tikras pagarbos ženklas, ar ne? Tai rašė, kad ligoninėse kreipdavosi į baltaodžius pavardę, o į juodaodžius vardu. Taip, kad na, dar labiau atskirti, ne, dėl neaiškų. Nes toks nereikšmingas, kad net nenusipelnęs pavardės yra, wow. Ir negana to, na, būsimasis kardiologas drįso ignoruoti rasinį kraujo skirstimą, o tai reiškia, kad baltųjų gyvybės buvo gelbėjamos juodaodžių krauju ir atvirkščiai, kas tuo metu irgi buvo draudžiama. Jo, kas turbūt nepateko po to metinio mokslo taip. Kanonais. Jo beje ir buvo nuostata, kad na, nėra jokio mokslinio pagrindo taip elgtis ir... Na, visa širdis vienodas. Nepagarba autoritetams Launą atvedė iki pirmojo jo sukelto 20 amžiaus medicinos perversmo. Kardiologas įrodė, kad infarktą patyrusiams pacientams nevalia skirti gulėjimo lovoje. Nors gali skambėti kiek komiškai, tačiau tuo metu toks gydymo būdas buvo kone kanonas. Ištiko infarktas, pailsėk lovoje 6-8 savaitės. O Launo tyrimai parodė, kad gydymo gulėjimu pakeitus gydymu sėdint, pacientų mirtingumas sumažėja 2/3. Kaip tas tyrimas atrodė? Tiesiog infarktą ištikusių žmonės nebeguldė į lovą, o sudino. Nu, ta prasme, čia, bet įsivaizduoju tą pirmą kartą, kai, o davai neguldom? Tilps baldo į lovą. Čia negeneli idėja, čia trūkumas. Privirdė prieš šį. Jo, tai kad suprast maždaug apie kokius skaičius kalbam išgelbėtų gyvybių skaičium, ten pasižiūrėjus statistiką, kiek na, sirgdavo, kiek žmonių patirdavo infarktą, kiek mirdavo ir panašiai, tai gaunasi toks kuklus skaičius apie 180 tūkstančių išgelbėtų gyvybių per metus. Wow. Bet mes apie jį čia ne dėl to kalbam, čia yra jo na, pirmasis iš tų... Čia tik šiaip apšilimas. Intro okay. Tai. Gelbėjimosi ratas 100 milijonų buvo sviestas 59 metais. Tuomet 37-erių uteniškis gydė 10 kartą infarktą patyrusi jauną vyrą. Mėlstančios paciento lūpos ir rezultatų neduodančios vaistų dozės rodė netoliese šmirinėjančią giltinę.
todėl pagalbos būdų teko ieškoti kur kas toliau įprasto mąstymo ribų. Čia nežinau, ar jis kažką blogai daro, ar gerai, nes, nu, išgyvena 10 kartų. Wow. Launo kolegos pasakoja, kad akise gesanti paciento gyvybė kardiologui kone įvarė neurozę. Tačiau pagalbos ranką ištiesė meilę akademiniai literatūrai. Grabaliojant šiaudą mirties jūroje, Bernardas prisiminė prieš porą metų skaitytą Polo Zola straipsnį apie galimai teigiamą kintamosios srovės poveikį ką tik sustojusiai širdžiai. Uteniškis idėją pristatė pacientui ir jo žmonai. Jie buvo informuoti, kad procedūra visiškai eksperimentinė ir su žmonėmis beveik nėra išbandyta. Nesunku nuspėti, kad mirštančiam vyrui ir jo žmonai bet koks pasiūlymas galintis atidėti mirtį būtų buvęs tinkamas. Tačiau paciento sutikimo nepakako, o ligoninė laiduoti nenorėjo. Todėl Launui teko įkalbėti pažįstamą anesteziologą padėti atlikti procedūrą. Abu medikai pasirašė pasižadėjimą prisimti bet kokią atsakomybę dėl paciento sveikatos būklės. Kitaip tariant, nepavykus eksperimentui juos būtų galima teisti kaip žmogžudžius. Tačiau eksperimentas pasisekė. Kintamos srovės impulsas normalizavo paciento širdies darbą. Atsimindamas lemtingą operaciją, Bernardas rašė. Ritmingi paciento širdies dūžiai suvirpino mano širdį taip pat stipriai, kaip vaikystėje pirmą kartą išgirsti Beethoveno 5-osios simfonijos akordai. Viena iš prieš tai buvusių citatų minėjo, kad istorijos tėkmė kabo ant plauko. Tai šita istorija galėjo labai skirtingai būti. Vienas uteniškis nupurtė elektrą žmogų Amerikoje. Tuo metu dar nebuvo žinoma, kad šis eksperimentas atvers kelią masiniam defibriliatorių naudojimui. Nors minėtas pacientas dėja, bet po 3 savaičių vis dėlto mirė, jam atlikta operacija tapo pamatu įrenginio tobulinimui. Kartu su inžinieriumi Baruchu Berkovicu, Launas išsiaiškino, kokio tipo elektros bangos žmogaus širdžiai kelia mažiausiai pavojaus. Pakeitė kintamą srovę tiesioginę, 62-aisiais vyrui sukonstravo 30 kg sveriantį defibriliatorių. Kodėl būtent šis defibriliatorius tapo populiarus? Tais laikais gyvinimo elektra metu dažniausiai būdavo atveriama krūtinės lasta, o ir gydymo rezultatai buvo itin neprognozuojami. Teko skaityti, kad krūtinės lastos nudeginimai, čia omenyje turiu kaulus, ne odą, buvo įprastas tokios procedūros palydovas. Launo renginys veikė netveriant krūtinės lastos ir leido žmonės atgyvinti iškart, taip, kaip esame įpratę matyti pirmosios pagalbos kursuose ar filmuose. Launo elektros srovės banga defibriliacijos kanonu buvo iki pat paskutinio 20 amžiaus dešimtmečio, 30 metų nuo jo atradimo. Suskaičiuoti, kiek gyvybių šis atradimas išgelbėjo, nėra įmanoma. Tačiau žinant, kad vakarų pasaulyje širdies ligos yra pagrindinė mirties priežastis, spėčiau, kad visai nemažai. Su šituo darbu jis taip tokį stikino in your face visiems Hugo Bosso uniformas dėvintiems. Būtent. Ir, na, defibriliatorius buvo tik lašas berniuko iš Utenos pasiekimų jūroje. Latsas buvo šviesolaidinės įrangos taikymo širdies operacijose pradininkas. Aršus kovotojas už prieinamą sveikatos apsaugą bei ryškus atominio ginklo kritikas. 85-aisiais Launas atsijėmė jo įkurtai organizacijai pavadinimu Pasaulio medikai už atominio karo prevenciją skirtą Nobelio taikos premiją. Tai kur tą paminklą statom? Utenoje tikriausiai reikėtų. Po vaikystės Launas Lietuvoje lankėsi dar 3 ar 4 kartus ten, iki gal aš tikrųjų nesupratau. Bet pirmą kartą lankėsi dar sovietmečiu. Aprašydamas savo vizitą, Bernardas ne kartą minėjo nuoskaudas dėl nužudytų giminių, tačiau panašu, kad bent jau sąlyginį susitaikymą Bernardas atrado 70-aisiais Kaune. Jam, jau pripažinimo sulaukusiam daktarui, pradėjus skaityti paskaitą, susirinkusiai ėmė kojomis daužyti grindis. Taip stipriai, kad Bernardas negalėjo tęsti pranešimą. Su nerimis jis pamanė, kad antisemitizmas atsivijo jį nuo vaikystės Utenoje per visą pasaulį atgal iki Kauno. Išsigandęs triukšmo, jis sustingo spoksodamas į įpykusią minę. Po kelių ilgų triukšmo minučių apsireiškė vyras, kuris atsiprašė manęs ir paaiškino, kad publikai nepatiko, kad Lietuvos sūnaus žodžiai jiems verčiami į rusų kalbą. Jis paaiškino, kad jam būtų didelė garbė, jei galėtų versti mano pranešimą iš anglų kalbos į lietuvių. Po to viskas ėjo lyg sviestu patepta. Bet čia geras toks akcentas jam grįžęs į Lietuvą, taip kad wow. Turbūt turėjau važiuoti po tiek metų, nepaisant visų savo pasiekimų, turėjau važiuoti su šiek tiek neramia širdim, kai žinau, kas nutiko. Taip. Ir nepamiršim, kad čia yra 70 metai, tai jau defibriliatorius 8 metai yra kaip čia jau jo išrastas, pamirštas kažkoks dalykas, jis jau atvarė čia kaip visiškai, na,
kardiologijos ten ikona kažkokia, ne? Įspūdinga asmenybė, iš tikrųjų, taip pradėti. Aha, nepelnytai negirdėtas. Atsimindamas, kiek daug, pavyzdžiui, mūsų spaudoje išradu apie Varapeckaitę ir kontrastą padėjus, na, pirmą ir trečią mūsų influencerį vadinamą, tai keista yra iš tikrųjų, na, nes pasiekimai yra įspūdingi, ypatingai launais, na, aha. Išgelbė, aš nežinau, tikrai sunku suskaičiuoti, yra milijonai žmonių, kurie, na, buvo gyvi dėl to, kad jis nusprendė eksperimentuoti. Ir visiems laikam pakeitė filmus, kaip vaizduojamos dramatiškos scenos ligoninėse. Nebūtų nei Grey's Anatomy. Taip, nei... pagalvo, kad atsirado būdas, kaip numirusi veikėja prikelti kitoj serijoje. Jo. Tai visi filmai, kuriuos mes įpratę matyti, kur defibriliuoja žmogų ir su tais elektriniais kontaktais. Clear. Tai, aha, tai vietoj jų įsivaizduokit būtų tik tai, tegu paguliu. Arba atidarykit jį ir ten jau pradedu, jaujai taškosi visi. Jo, per tuos Baywatch'e, ne, kai Mitchas Buchananas tiesiog praskirdė žmogų per minį. Žiežirbos nuo šonkulių. Įgautų visai kitą atmosferą tenais. Čia, aišku, reikėtų pastebėti, kad Launas nebuvo vienintelis tyrimus vykdas, na, šitais klausimus ir spėčiau, na, ilgainių būtų kažkas atradęs tą dalyką, bet kiekvieną dieną vėliau, kai atrado defibriliatorių, yra tūkstančiai mirusių žmonių realiai. A, tas iš vakarėse miręs pėčias. Jip. Tas pirmas pacientas miręs po 10 infarktą realiai. Tai gal čia ir buvo gyvenimo tikslas to infarktų persekiojamo paciento? Gal dėl to jis vis grįždavo, kad užtaikytų an laco ir jis jam šitas apšvietimas ateitų? Šiaip graži mintis visai, kad jeigu yra kažkokia lemtis, ane, tai 10 kartų patirt infarktą buvo lemtis atvedusi prie realiai defibriliatoriaus ilgai. O jisai taip, nu tai jau nereikia, palduokit jau. Ką jūs? Kiekgi galima. Gal aš pagulėsiu tik. Įdomus tas momentas dėl infarktų, kad žmonės atsisėdė, daug didesnės šansas turi išgyventi. Ir man labai šitas iliustruoja, kokiu būdu medicinos ir sveikatos apsaugos sistema gali pati savo pakišti koją. Guldo tai guldo, nu niekam vienam atrodė, kad reikia paguldyti ir numoja ranką kiti. Nu, čia kad turbūt kaip ir daug sričių, kur yra nusistovėję praktikos ir tada yra labai sunku ir nepaslanku kažką pakeisti jos. Ir šiaip gan drąsų siūlyti tokį, atrodo, su medicina nesusijusį dalyką gydyti žmonėm, tai... Jo, plaučių uždegimas, nu tai užkurkit ten smilkalų, visi taip daro. Jo, gangrena, nu tai chlorofilo. Easy. Pakant tik žolės. Matot tą kiemą? Jo, nenusivalgęs pats tas. Nu čia iki šalia gatvė, man turi būti. Verslai būtų sunku. Kol nematau akmenukų, negrįžkite. Įdomios istorijos, dvi iš jų kieto, sakyčiau, viena tokia įdomesnė. Ir labai jo tikrai, nu, pasako apie tai, kur yra kreipiamas dėmesys, jeigu va, tokie žmonės kaip Launas nesusilaukia tokio dėmesio, kaip, na, atsiprašysiu, bet tiesiog kažkokie šarlatanai, kurie užsiminėja neaišku kuo. Šiaip tikriausiai... Man dar yra tapę, žinai, ir... Tikriausiai žmonės iš Utenos pabandytų mum paprieštarauti, nes ten tikiu, kad yra kažkokio į amžinimo, ne, bet... Per didelį asmenybę, kad jį būtų, na, regioninė asmenybė. Taip, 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 taip. Dar jeigu apie Launą kažkas yra, Saksas iš viso yra neegzistuojanti figūra mūsų. Jo, visiškai. Man atrodo, Summer Sacks is still a thing, vėliau, tai... We'll see this summer. Tai tokie tad mūsų tie influenceriai būtų. Ir kaip jau bandžiau minėti pradžioje, mūsų žemė yra užauginusi aibę įspūdingų žmonių ir ne tik jo nameką ar rūtą šepetys ar kažką panašaus. Ne, tai vien jų broliai Minkovskiai yra nesuvokimo kalibro žmonės, ar Davidas Brenneris, bičas iš Šiaulių, sukūręs 1 cento monetos dizainą. Vienintelį naudojama tiek ilgai. Esame labai turtingi žmonėmis ir nors mūsų nedaug, bet dažniausiai esame labai kokybiški. Tai influencerių tema tik pradėta. Stipri sėkla. Krauju trešta žemė. Stiprius žmonės sužaugina. Skalbimai pabaigai. Palauk, Danė, išjunk. Klausyk, kiekvienas subscribe ir like duoda mumis signalą, kad stengiamės neveltui. Jei patiko, pasidalyk su šeima, draugais ir žmonėm, kad jiem galvoji, kad gali patikti.
esam priblokšti teigiamo atsako ir atsidėkodami pristatom naują rubriką. Geriausi komentarai. Koks geras. Numeris 3. Išdėstytas, iškrypęs ir šlikštus lenkų požiūris į radvilų giminę. Nenormalu, kad lietuviai krizena ir pritarė kažkokiem iškrypusios fantazijos pezalam ir šmeižikiškiem prasimanimam. Neveltai istorija vadina mokslo kekšė. Kaip kam patogu, taip jie ir vartų. Su Malta viskas į krūvą, su Radvilo našlaitėliu, pamiršta istorija su Žygimanto Augusto žygiais pas Barborą Radvilaitę. Netikiu ir jums patariu netiki. Mindaugas iš YouTube'o. Prie ko čia Žygimantas Augustas? Būtent, prie ko jis? Norėtumai pastebėti, kad yra prasišauta 150 metų, netgi daugiau, čia biski kitas laikotarpis, Mindaugai. Nu tai kam tai rūpi? Kam tai rūpi, kai žiūri iš globalios perspektyvos į viską. Radvila yra toks vienas testinis asmuo gyvenęs per visą savo giminės istoriją ir visą atributuojama viskas jam. Vienam. Ir vis keitėsi rudos atspalvis. Visa tamsėja, tamsėja. Bet aš taip nuširdžiai, tai turiu padėkot Mindaugui už jo komentarą, už tai, kad mokslo kekšė, no? Čia geras visai panaudot reiks. Numeris 2. Kodėl Povilas buvo su rūbais? Austė iš internetų. Top fanai klausė, mes atsakome. Taigi, Paulai, kodėl tu su rūbais? Taip. Na, visi darom klaidų. Klaida ištaisyta jau bus. Gerai, pasidalinsime tada tomis pink cigarettes, Paulai. Ne, mes, man atrodo, nu, kaip mes, yra žmonių jau siūlančių mums kurtis Patreoną, tai čia gali būti viena iš, kaip sakant, atšakų. Jeigu žmonės norės matyti Povilą jo, kaip sakant, Adomo kostiume, nu tai tada, kaip sakant, bus tam galimybių. Tavo šitas komentaras man primena tą sceną iš Tenacious D, kai tik tai vieną iš jų turi pasiimti pragarą ir sodomizuoti tenai, tai mes Povilą atiduodam taip ant šito. Lean Mean Wrecking Machine. Ar aš Kenis? Ne, tu the sexy one. Jeigu siūlytume kažką kainą už šitą paslaugą, tai tiesiog Patreon'e nėra tokio mažo stepso. Dabar prasme, mažiau negu doleris, tai nėra, tai tiesiog neišės. Nes aš už dolerį turėsiu du kartus nusirengti. Mano tokia savivertė. Aš tai nežinojau net, kad čia buvo svarstomas šitas klausimas. Už tai, kad nebalsavom. O Tomas, man atrodo, neturi tatuiruočių, tai galėtume Patreon'e už tam tikrą sumą, kad žmonės nuspręstų, ką jam ką reikia tatuiruotis. Tai. Aš pats pirmas Patreon'as būčiau mūsų, tada tikriausiai būtų. Priminti tik tai yra hipotezė, kad Povilui buvo tiesiog šalta. Tai ačiū, Austį. Numeris 1. Turiu išreikšti gilų susirūpinimą dėl ypač brutalizuoto turinio. Tris kart klausiau Spotify, pasišėrinu su visom uždarom WhatsApp ir Viber grupėm, pasišėrinu onkologinių ligų skyriaus registratūroje bei klasiokai LT platformoje. Taip pat palaikinu YouTube. Dėl pustričiai plus plus laidos uždarimo pasinėriu į bergždžias paieškas, alkoholizmą, muštynės barose ir okultinį anonizmą. Slinko tamsų sausringi metai, kol pagaliau fenikso plasnojantis sparnai palietė proto pemzą. Įdomios humoreskos, švangus komentarai ir išnarpliotos temos negali neprikaustyti prie ausinių ir pasijusti šiek tiek nepatogiai verkiant prie darbo ekrano. Algis iš Lazdynų. Puikiai. Puikiai, mes to ir siekiam kiekvieno epizodo iš tiesų. Norėčiau savo akimis pamatyti, kas yra okultinis anonizmas, iš tikrųjų. Mėginai Google. Jeigu turi Patreoną. Only fans, man atrodo, čia tik tai. Algi, neverk, viskas bus gerai. Ir ačiū, kad šėrinė. Jo, nesvarbu, kokia registratūra ir koks portalas. Jo, teisingai, pirmoji mūsų reakcija turėtų būti ačiū, Olga Kačernė. Taip. Visur, kur gali ir... Make klasiokai LT great again. Užmiršta platforma. Niekad nežinai, ką gali sužvejot, ne? Gal dar kas yra. Puik
puikus komentarai. Dėkui, super. Taip. Tokiu atveju labai ačiū, kas klausėte ir tikimės, kad klausysite ir toliau. Ką jums pasiūlysime kitą kartą mes nežinome, bet jūs sužinosite pamatę mūsų Facebook'e. Tai sekit, laikinkit, šėrinkit, pasakyt. Subscribinkit. Subscribinkit, pasakyt draugam ir klausykit, mums smagu, kad jūs klauso. Mum patinka ta įtaka, kurią mes darom.